Noriu pasveikinti Jonovą su pergalė, taip pat pagirti savo vyrus, neblogą kovą. Nu, šiaip, kaip sako, jeigu praloši ten kelis taškus, tai trenerio kaltėje yra, matytas dvi paskutinės rungtynės. O šiaip, tai žaidėm be pirmo numerio ir pagrindas, manau, buvo problemos sprendimuose, nes o, kurie žaidžia antri, treti numeriai, pirmoji pozicija, tai turi ir sprendimus priimti kaip pirmi numeriai, bet, nu, aišku, nepasisekė, sakau, ten grinai sprendimų pralošėm, daugiau nei nieko. Buvom žaidime ir galėjom laimėti, pralošti, gal daugiau netgi šansų, manau, turėjome laimėti, bet per tokius neapgalvotus sprendimus atidavėm rungtynės. O kiek net kovoti kamuoliai šiandien lėmė, nes ir ketvirto kelnio pabaigo ar pratesimo pabaigo? Taip, nu, šitas aš, o kaip, supratau, nes trys žmonės pas mus stovi ant 6 metrų ir eina ant krepšio Kuksikas, tveria savo žmogų su Pacevičium. Kuksikui sunku atitverti žmogų, nu, aišku, mažesnis, ten mažesnis šuolis turėtų kažkas iš tų trijų žmonių dar padėti, bet, nu, čia yra nuovargio, manau, pasika, nes per 3 dienas sužaisti dvi tokias rungtynės nėra lengva. Kaip turėjo atrodyti jūsų paskutinė ataka ketvirto kelnio pabaigoje, kai Pacevičius įkrovė, turbūt ne taip viskas turėjo įvykti, ar ne? Nu, tai kaip, jisai pasirinko, žinau, kad jie keisis, turėjo būti handoffas su Cunninghamu ir Cunninghamas žais, bet jie, kai keičiasi, padarė klaidą gynyboje, jis priėmė normalų sprendimą. Pataikė dar Kuksikas iš savo aikštės pusės, buvo likusios dar 20-osios, bet nusprendėt jau nebeprasižengti, nes laiko jau nebeįmanoma išmės turbūt tikrai šitą likusią laiką. Nu, tai jie gali mes kamuolį žmogų ir čia būsdavo ne irgi, jeigu pakovoja dėl aukštesnių vietų. Kalbant apie jūsų klaidas, šiandien tikrai atrodo, kad kabinotės rungtynės, bet kaip ir pats sakot, pradėdavo daryti klaidas, čia turbūt tų žaidėjų trūkumą galima sakyti, ar kažką kitą? Taip. Tai akivaizdu, nes klaidos taktinės, kada žaidimą pristabdyti, kur ne, absoliučiai mums porą kartų nereikėjo skubėti, palaikyti kamuolį. 20 sekundžių padaryti tą, ką gal ten baudą įsiprovokosim, mes skubėjome ir nu, nereikalingi perdavėme, kur reikėjo paprasčiausiai kamuolio niekam nieko nedaryti galėjome, bet mes kažką bandėm daryti ir pasakojo klaidos. Kovaliovą net išbandėt pirmoji pozicijoje šiek tiek, pirmoji rungtynių daly, kaip jį vertinat šitoje vietoje ir kiek jis gali kurti, nes atrodo, kad nuo pirmos iki penktos pozicijos dabar turbūt jau bus pažaidęs komandoje. Nu, taip, kito kelio nėra. Vis tiek, kai sužinai prieš rungtynės, kad nebus dviejų pirmų numerių kažką, tai noriu senkščiau, aišku, sužinot gal iš vakaro kažkaip, bet aš nematau čia tragedijos, kad ten tų kelių žmonių nebuvo, mes galim ir žaisti be jų, tik tai kad nereiktų ekspronto ruoštis per tą ten vieną valandą ar 1,5 valandos sumastyti, kaip mes turėsim žaisti. Cunninghamas sužaidė rezultatyviausias rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje, pataikė ir 5 tritaškius, prieš tai buvo pataikęs per 4 rungtynes 1 iš 10, tai kaip jo pasirodymą vertina šiandien? Labai teigiamai vertinu šiandien, ne tik kad tritaškį, bet šiandien jis veržiasi. Jis paskutinės 5 rungtynes ar 6 mes žaidėmis nemetinį gal 2 baudas, buvo tik tai vidutiniai arba tolimi metimai, o jisai tai gali daryti, jo stipri pusė, netgi ne metimas, o aštrus prasiveržimas, šiandien jis veržėsi, provokavo baudas, ten sušvilpė, nesvarbu, bet buvo tas balansas ir tritaškai metimai, ir vidutiniai metimai ir prasiveržimai. Paskutinės rungtynės buvo namuose reguliariajame sezone ir apskritai sezone, kaip galima įvertinti na, tą sezoną, savo aikštėje, kiek pavyko laimėti rungtynių, kiek norėtųsi, kad būtų geriau savo atmosferoje pergalių pasiekti ir panašiai? Norėtųsi viską laimėti namuose. Visą laiką viską norisi laimėti, reikia turėti su kuo laimėti. Ką aš galiu pasakyti? Šį sezoną nepavyko. To komentaras trumpas, pergalė yra pergalė. Nes visumoje, kaip žiūri į visus duomenys, realiai beveik visuose kaip ir laimėjom, bet realiai žiūrint, jeigu mes norim kažką tai truputį pajudinti ir parodyti atkrintamuose, tai mes turim tikrai daug gerint žaidimą. Jau ne pirmos rungtynės ir Prienuose sunku buvo ir čia sakau tik tai vienas dalykas, kad ta pergalė tai numalšina tą, žinot, tokį
pralaimėtum, tai daug būtų daug daugiau blogų atsiminimų. Bet sakau, kai kurių nėra žmonių, kurie, kaip sakant, buvo mūsų sezono pradžioj ir lyderiai ir viską. Ir aišku, kaip tu sakai, prieš rungtynę žaist, nu, šiandien aš negalėjau žaist, tą, kaip sakant, neatsipalauk, čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu, blemba, 8 žaidė. Ir esmė, kad truputį kažko, aš nežinau, mes nu, niekaip nepareinam atgal su galva, kaip buvo pradžioj. Mes laimėdavom, tada žaisdavom lėtą, tokį užmigdydavom krepšinį, apgaudavom, įsimesdavom, dabar mes vargstam. Mes vargstam, ne, buvo gerų momentų, tikrai buvo gerų momentų, nepataikėm viską, bet manau, bėda ne pati šiandien, gal didžiausia buvo tas puolimas, pradžioj gal puolimas, bet ta gynyba, kur, jeigu atvirai, tai pradėjus sezoną, me atrodo, antroji vietoje, mes net buvom visoji lygoje iki naujų metų, dabar praleidžiam tikrai nemažai tų taškų, na, aišku, Prienam ten gal žaidė mažiau, bet iš kitos pusės, dabar žvelgiant į galą to sezono, žiūrint į visas tas komandas, kurios žaidžia, jūs pastebėkit, Rytas žaidžia su Vilkais 100, Prienai su Šiauliai 114-87, ne dabar nežinau rezultatai kokie yra, bet visi rezultatai tokie, nu, matytas pavasaris veikia tos žmonės, kad jie biškai gynyboje prasčiau žaidžia. Kažkaip, ar laukia visi atkrintamųjų, viskas, aš matau, manau, atkrintamosius visai kitokios bus. Ir žaidėjų nereikės nuteikinėti ir viską, nes kai žaidi prieš stipresnį žaidėją ir šitą komandą, bet sakau, jeigu mes norim kažką truputį pavaidinti, parodyti, kad mes šiais metais ką galim, tai mums tikrai reikia pagerinti, sakau, ne tai, kad kažką charakteris, žaidėjų sutarimas, viskas gerai, bet sakau, nu, tie derinių užmiršimas, tie pagrindiniai dalykai tokie, nes mums kaip sunku, tai mums deriniai yra labai didelis pagalbininkas, kur tu gali laisvės įsimest viską, o mes, kai užmirštam, viską reikia individualiai spręsti, kaip ir gale buvo, tai gerai, Glynas ten kažkiek neįmėtė tos vienos baudos, paskui visą sumėtė, nu, atrodo, du kelinukus Glynas ten buvo du taškus pelnęs. Paskui, tai va, tai jis mūsų kaip ir buvo ir, aišku, pasigendu turbūt į dovio, reikia dovio. Bet pabaigoje akcentas atrodo ir buvo Watsonui duoti kamulį, jis jau ten viską daro. Mes seniau tą kamulį duodavom kaip ir doviui, kažkiek Edvinas dar tuos pick and roll'us sužaisdavo, bet dabar mes, kai turim tą žaidėją tokį, manau, jis dar turėtų, da, mes juk, realiai mes galėjom leidžiam daug. Ir šiandien jis, pavyzdžiui, tuos tritaškius, tai, nu, jis galėjo bet kada įsimest. Ir jis vis tiek einant to vidutinio. Jis pripratęs, aš jam visakaus, kad tu nedvėjok mes tą tritaškį. Nu, gal dabar šiandien buvo geresnis sprendimas, nes ant galo atsikovojom tą, kaip sakant, tą kamulį tokį svarbų. Bet aš manau, čia su Pasvaliu šiais metais žaidžiam, čia dvi rungtynės žaidėjom, laimėjau sėkmėkai, sakau. Čia galėjau įmest, prametė koks tik baudą, mes čia įmetėm. Nu, čia labai, sakau, tokios įdomios rungtynės, žiūrovom gal ir įdomu, bet treneriai, tai treneriam nedaug dėjo. O ta ketvirto kelinio pabaiga, kai Pacevičius susidėjo iš viršaus, tai kas ten buvo blogai, tarsi keitėtis, tarsi nesikeitėtis? Mes turėjom susikeist, nu, aš žinot, aš tuose dalykuose visą laiką sakau, čia visi analizuoja, treneriai, viskai. Aš, manau, jau žaidžia ir žaidėjų patirtis ir suvokimas apie krepšinį, nes mes 1-5 keitėmės, ten Pocevičius dėlis gavęs ant tritaškio, tai reikėjo tik išlaikyti, kaip sakant, jis nieko ten arba būtų vedęs iš tritaškio kažkokį. Nu, šiaip sekundėje gal ir geriau, kad jis įdėjo pratesimas, mes laimėjom. Gal jis netyčia būtų tą tritaškį metęs, būtum pralaimė. Tai galim padiskutuoti, bet visumo tai vis tiek, ta pergalė yra gerai. Mes kovojame dėl penktos vietos, kaip sakant, ir aišku, labai bus sunku dabar žaisti, čia, ta, kaip sakant, tas labai blogai tvarkaraštis, mes žaidžiam šiandien, žaidžiam ketvirtadienį, žaidžiam sekmadienį, tokiam komandom, kai mums tai yra labai sunku, nes, nu, būkim biedni, bet teisingi, 8 žmonės žaidžia, jie gerai tie 8, bet tie vis tiek, va, 28, 32 minutės, tai pagrindas 1, 2, 3, 4, 5, 6 žaidėjai.
po 30 metų, čia Garetas 37, jau pirmą kartą šiais metais Garetas pasakė treneriui, gal biškai pasėdėsiu, taip jis niekada nesako. Tos patareikutės, kaip sakant, labai faina būtų, kad sakau, šiandien susiklausytų tie rezultatai. Kažkaip aš ir vyrams sakiau, būtų kaip ir aišku, galima jau pradėti būtų su Žalgiriu sužaistas, aišku, Kėdainiai, su Žalgiriu sužaistų kas principinės rungtynės. Ruoštis jau play-offams, bet aš nežinau, kaip šiandien bus. Varžovai 15 tritaškių pataikė, kas būtent blogiausiai buvo su gynybo prieš juos? Paskui pakeitėm paprasčiausiai, Džefas dengėsi su Kuksiku. Ir, nu, realiai nespėdavo ant tų visų dalykų, nu, bet šiandien fantastiškai, jeigu atvirai koks tiks pataikė, tikrai fantastiškai. Tokį turint šuterį niekada žinai, kad negali, bet iš kitos pusės atsistojo, neįmetė baudos. O jūs patys 10 baudų prametėt ir ilgą laiką tų baudų procentas buvo labai prastas iki tol, kol pradėjo mėtyt baudas Watsonas. Kuo aiškinat būtent tas baudas šiandien? Aš manau, čia yra irgi tas pats, yra nuovargis. Bet žinot, nežinau, žiūrėkit, nu, jeigu sakyt apie nuovargį, Dobis prametė iš eilės 4 baudas, kai reikėjo, jis 2 atsistojo, įmetė šiam ir sakau, savo, tu kovoji su savim, nusiramink, viskas bus gerai, atsistojo ir sumetė tas 2 baudas ir, kaip sakant, nubraukė visą tą, kaip sakant, blogą dalyką, kur tada reikalingos tos baudos buvo. Tai sakau, nu, mes šnekam kartais apie tuos nuovargius viską, bet kartais tie žaidėjai, sužaidė 38 minutės geriau žaidžia, negu pradžioje, kur išeina. Pažiūrėkit, kai mes pradėjom pradžią lyg tai ten paimt, kai sustojom, taip sustojom. Tai aš ir sakau, šiandien žaidėm, bet aš taip ir galvojau, kad nereikia tų minučių, kad ir 10 taškų galvojau prireikstų minučių. Faktiškai, jeigu ir galėtų minučių prireikė, toj pirmoji pusėje truputį pasigavom. Tai kai laivi, manau, ir žaidėjus gali pagirti, kad ir blogai žaidė, vis tiek už kovą reikia pagirti, nu, ne specialiai čia darė, bet šiandien aišku. O tokios, nežinau, bet iš šonų, kaip jau žiūrėt, nu, tokios, nepaskyčiau, kad jos gražios rungtynės, nebent su tais įmetimais žiūrovom gražios, bet taip kaip treneriui, tai nu, jos tokios negražios, nes nu, išpildymai tiek blogi, viskas. Nu. Su Guskičium toks vienas epizodas buvo gana aštrus ten ant suolo. Jo, mes taip, aš jam už rankus paėmiau, taip jis ten, žinau, toks irgi sureagavo. Gerai, mes sutinkam, tik tai, nu, suprantat, nu, lemiami momentai mes darom derinį. Ir mes darom derinį ir, nu, blemba, vienas žmogus pagrindinis daro ne tai, ką reikia. Nu, per visą šiam vakar buvo, mes žiūrėjom video, žaidėjom savo vyrai. Na, žiūrėkit, nu, treneris ant jūsų vieną, du kartus, jūs susinervuojat. Žiūrėkit, kiek treneriui reikia sugerti. Kiek jūsų klaidų, nu, pažiūrėkit, čia ne kiek klaidų buvo, jie 20, mes, kiek čia 16, bet kokių klaidų, nu, vaikiško, turi, mes perėmėm iniciatyvą pakštės į rankas, visko būna ir aukštam lygiai, bet, nu, bet aš sakau, nu, tie žaidėjai turi, treneris sėdi per rungtynės, jūs sugeria 20 klaidų, matomų 20 klaidų, o kur tos klaidos, kuriuos sakau, kad darom derinį ir nubėga į kitą šoną, tai kur klaidos tos, tai tu viską ruošiai, tu viską matai. Ir tu be klaidų, aišku, negalima žaisti, bet kai matai, kai tas pažaidėjas 3 kartus iš eilės daro tą klaidą, nu, nu paprasčiausiai, žinot, nu. Bet vis tiek normalu čia, kad aš manau ir žaidėjų, ir tų trenerių, batareikos tos į pavasarį sėda ir tas čempionatas mums tai be galo yra sunkus, nes pradžia gerai pradėjom, paskui traumos buvo, neradom mes tų žaidėjų, paskui vėl gerai laimėjom tą antrą vietą taurį ir kovą žaidėm dabar vėl mum. Yra sunku, aš manau, čia mūsų gal pasirinkimai truputį su žaidėjais kažkur nepataikė, bet nu ką, mes kaunamės. Aš manau, kaunamės ir tikrai Jonavai, aš manau, tai ta vieta, kur mes dabar esam, tikrai yra nebloga. Ir vienas toks epizodas, gan linksmas buvo regis antram kelny, kur galvojot, kad teisėjai priėmė kitokį sprendimą, pasirodo, kad ne, ir tada jūsų asistentai labai linksmai sureagavo į tai, ką galit pakomentuoti apie tai? Nieko, tai gerai, kad vada per tokias rungtynės ir kartais šypsena išlenda. Tai būna visko, šiandien paėmiau pradžioje, pasižiūrėjau ant tiek, kad treneris kartais įeina į tą kovą, kad aš jiem atidavė kamulį, aš galvojau, kad tik prasidėjo ketvirtas kelnys ir prašiau pagal rodiklės, kad tik mūsų. Pasižiūriu 8.50, tai žinot, aš manau, ir tie treneriai kartais padaro klaidų ir žaidėjai, tai čia sakau. Tai su ko norit žaisti atkrintamosiuose? Ai, žinokit, aš nekėjau mes prieš šauktynės, nu, aš manau, kad nėra. Tos komandos yra labai Vilkai, Rytas, Lietkabelis, aš manau, kad ateis atkrintamosius, tai yra absoliučiai vienodas
varžovas. Nes, nu, galingi žmonės, galingi kūnai, rotacija, greitumas, kitoks pataikymas. Nu, vis tiek, aišku, šiais metais, kaip sakant, teko juos visus, kaip sakant, nukaut, bet čia aš galvoju, sakau, kai ateina tos lemiamos kovos, aš tikiuosi, kad mes vis tiek, mes turim dar kokie 10 dienų iki to atkrintamojo, aš vis tikiuosi, kad mes kažkur vis tiek, dar turbūt jį pareisim. Pareisim kažkur tuose epizoduose, kokiuose mes darom, kur mes susitarėm, manau, kažkas vis tiek gal išeis.